Klausia Petras Gražulis, ruošiasi Emanuelis Zingeris. Įvairiausiuose internetiniuose portaluose sklinda mintis, kad vyriausybė slepia tikrius emigrantų skaičius, kad jų yra keletą kartą daugiau negu realiai. Kaip jūs galėtumėte atsakyti, ar tai yra tiesa, ar ta informacija tikra, kiek yra pabėgėlių, žino visuomenė. Antras klausimas. Taip pat labai piktinasi visuomenė, kad yra įvairiausiose mokslo įstaigose dabar talpinami pabėgėliai dažnai be savivaldybės sutikimo. Aš manau, kad solidarizuotųsi konservatoriai, kadangi dėka jų vykdomos politikos pabėgėliai pradėjo plūsti į Lietuvą. Ir aš pasiūliau rezoliucijai, kad galėtų Morta į savo mokyklas priimti tuos pabėgėlius, išmaitinti, prižiūrėti, aprengti, nes jie tikrai labai turtingi žmonės, per 2 metus 15 milijonų eurų sukaupė. Du slepiu savo spintoj ir vieną po stalu. Ir jeigu jūs duosit koldūnų, tai tada mes pabandysim su Austėja susitart. Duosim. Aš noriu pasakyti, gerbiamą premjerę, jūs prišišaukėte pabėgėlius. Landsbergiai prišišaukė, nei Latvijai, nei Estai, nei Toliau klausia Emanuelis Zingeris, ruošiasi Ieva Pakarklytė. Taip. Emanuelio nėra. Klausia Ieva Pakarklytė. Nėra Ievas. Tylos, prašau. Jūs neturite verslo turėti, kiek žinau, kaip Seimo narys. Klausia Robertas Šarknickas, ruošiasi Kęstutis Vilkauskas.